Labadiena. Praėjusią savaitę Teisėjų taryba tenkino Vilniaus apylinkės teismo teisėjo Dariaus Šalučinskio prašymą trauktis iš pareigų dėl per mažos algos ir perspektyvų nebuvimo. Jis tapo pirmuoju teisėju Lietuvoje viešai prabilusiu apie šią problemą. Delfi interviu kalbame su Dariaus Šalučinskiu. Sveiki, ponia Lučinski. Labadiena. Ačiū, kad radote man laiko, ir nes žinau, kad atostogaujate pajūryje, bet labai gerai, kad sutikote pasikalbėti. Norėčiau pirmiausia paklausti, ar ilgai svarstėte dėl šio sprendimo, nes teisme jūs dirbate daugiau nei 15 metų, teisėjų maždaug 9 metus. Taip, tai matot, tą sprendimą man priimti tikrai buvo nelengva, labai daug svarščiau, ir žinokit, tas sprendimas nebuvo priimtas, taip, kaip sakoma, dienos bėgiai, tai buvo šiaip apmąstymai gal kelių metų, keliarių netgi. Tai yra buvo mąstymai vėlgi, ką toliau daryti, laukti. Tai ilgai sulaukęs, laukiau, kaip keisi situacija, vertinau aplinkybės visas, stebėjau, kas vyksta tiek politiniai sistemai, tiek teisiniai sistemai. Ir vat, taip išėjau, kaip sakoma, šių metų jau pradžioj priėmiau jau konkretų tą sprendimą, kad reikėtų link išėjimo spręsti tą klausimą. O kodėl būtent dabar ir kokie buvo jūsų pagrindiniai motyvai? Dabar tai galbūt tas laikas pribrendo, žinokit, nes buvo laukiama, tai buvo įvairiausi įvykiai, tiek tas vadinkim COVID-as atsiradęs, tos įvairiausios problemos. Tiesiog galbūt nusprendžiau pabandyti ar pavyks išsilaikyti kitos profesijos egzaminą, man pavyko. Tai va dėl to ir va tokiu būdu vadinkim atėjo laikas tiesiog galbūt taip atsitiktinai dabar. Niekaip nesiečiau čia su kažkokiais konkrečiais įvykiais ar su kažko. Nu tiesiog va taip dabar, nes atėjo laikas, taip gaunasi tam sprendimu priimti. Jūs kalbate apie kitos profesijos egzaminą, tai turite omenyje advokatūros egzaminą, jūs eisite dirbti advokatu į privačią praktiką, taip? Taip, po teisėjo karjeros planuoju advokatu dirbti. Tai jūsų atlyginimas su visais priedais į rankas yra apie 2000 eurų, ne? Koks jis turėtų būti jūsų akimis, kad, tarkime, liktumėte arba kad teisėjai būtų patenkinti ir kaip apskritai vis jūsų kolegos jaučiasi? Galbūt čia jūsų vieno, tarkime, yra tik tai tokia nuomonė dėl algos. Matot, dėl darbo užmokesčio, aš nežinau, čia galbūt reikėtų atkreipti dėmesį, jau turbūt dabar jau teisėjai pradėjo apie tai viešai kalbėti, bet galbūt jau prezidentas netgi savo metinių pranešimė kalbėdamas apie teisinį sistemą, apie tai ir pradėjo, turbūt apie teismus kalbėdamas, kalbėjo apie finansinės tas problemas, apie darbo užmokesčius. Tai mano tos, jūs teisingai paminėjote, apie 2000 darbo, apie 2000 eurų darbo užmokestis, bet jau mano teisėjo, kuris jau turi virš 15 metų stažo, vadinkim to valstybės tarnybos, tai jau su pakankamai nemažus priedų mokamas. Tai yra, nes pradedančios teisėjų atlyginimas yra, nu, nesiekia 1700 eurų į rankas, nors čia tos skaičius į rankas minėsiu. Tai va. O dabar dėl to siekiamą esu vieniem žurnalistam jau pasakęs tą skaičių, bet matot, tai yra toks, nu, iš tikrųjų, tai nemastant, taip galbūt tiksliai nesakant, kaip visų paminėjęs tą 1300, manau, kad tai yra už atsakomybę, už darbo pobūdį, už vertinus šią momentui, manau, kad tai yra būtų toksai teisėjų atitinkantis jo darbo. Turite minėti daugiau nei 3000 eurų į rankas. Taip, virš 3000. Taip. Advokatai visada laikomi profesija, kurie daug uždirba, geri advokatai, ir žmonės išėję iš viešojo sektoriaus, jo labiau iš teisėjo, aš įsivaizduoju, kad sulaukėte pasiūlymo labai dosnaus. Gal galite pasakyti, kiek kartų, tarkim, jūsų alga bus dabar didesnė? Žinokit, čia galbūt irgi nereikėtų čia tais mitais tikėtis, kaip mitas sklaido, kad teisėjų atlyginimai didesni, tai dabar turbūt perauga mitais, kad advokatų atlyginimai yra didžiausi. Advokatas, matot, yra tokia profesija, kur faktiškai yra laisva profesija. Tai yra priklauso užmokestis nuo to, kiek tu turėsi klientų, su kokiom bylom dirbsi ir kiek tau pavyks pačiam užsidirbti. Tai viskas čia priklauso nuo tavęs. Jis suteikia daugiau laisvės, daugiau galimybės pasirinkti, tiek pasirinkti bylas, pasirinkti specializacijas, pasirinkti savo darbo, vadinkim, tą krūvę, kokią norėtum būti. Vadinkim, tai yra ta
profesija ir to dar labiau vilioja, o dėl pinigų tai tikrai nesakyčiau, kad advokatai jau gauna didžiausius pinigus ir tai yra kažkoks labai jau tokie labai dideli pinigai. Apie atlyginimus tik dabar yra, iš esmės, jūs pirmasis prabilote apie algas viešai pirmas iki, bet atlyginimai nedideli yra šiaip visoje teismų sistemoje, ne, padėjėjai, kur yra teisėjų dešinioji ranka, jūs pastiksinsite, kiek jie uždirba, bet uždirba nedaug, teismų sekretorės taip pat vos daugiau nei minimalią algą gauna. Ir kas jūsų akimis dėl to yra kaltas, ir ar čia neteisėjų taryba, tarkim, turėtų imtis daugiau iniciatyvos dėl didesnio finansavimo? Taip, jūs labai teisingai pastebėjot, nes vat, mano tas kažkokia, kaip buvo rašoma žiniasklaidai, tai buvo kalbama apie teisėjus, apie teisėjų problemas, bet iš tikrųjų taip, tai yra visos sistemos, čia ne tik teisėjų atlyginimo problema, tai yra ir padėjėjų, ir sekretorių problema, ir kitų teisme dirbančių asmenų, kad tie darbų užmokesčiai yra nekonkurencingi. Tai kaip vat, pavyzdys, tai tarkim, teisėjų padėjo į rankas kažkaip šiuo metu, kiek tikslinausi, yra apie 900 eurų. Tai yra aukšto įsilavinimo turinčio teisininko, toks yra atlyginimas siūlomas. Taip pat tiek pat ir kito personalo tos atlyginimus yra mažesni. O kas kaltas, tai matot, nenorėčiau čia kaltų ieškoti, bet galėčiau pasakyti, kad yra tiesiog teisėjų darbo užmokestį nustato ne patys teisėjai, o tai yra nustatoma įstatymą. Tai įstatymė yra numatytas teisėjo koeficientas, tai yra apylinkės teisėjai yra 16,2 ir kiekvienais metais Seimas tvirtina bazinę algą, kuri yra 181 šiuo metu. Tai vat, padauginas iš to koeficientą, tai yra gaunamas teisėjo, vadinkim, tas atlyginimas, iš kurio atskaičiuojami mokesčiai. Tai va tokia situacija va, su tai skaičiavimas ir su darbo užmokesčiu. Teismai yra viena iš institucijų, kurie visuomenė pasitiki mažiausiai. Jūsų akimis, kur dėl ko taip yra ir kur yra esminė problema? Matot, kiek man pačiam taip įdomus tas klausimas, bet kiek teko domėtis tą temą, kodėl pasitikė, tai kiek teko kalbėti ir girdėti tų asmenų, kurie atlieka tyrimus, kurie domisi, vadinkim, tą sistemą, tai išeina taip, kad šitoje vietoje įdomus toks dalykas, kad teismais dažniausiai pasitikė mažiausiai tie, kurie nedalyvavo teismuose, nebuvo teisme, o tai yra girdėjo kažkur, tai kažkas sakė, tai yra iš kažkokio šaltinio gavo tos duomenys. Ir dėl to, va, tokia kažkokia susikuria visuomeniai nuomonė neįgima, nes kurie asmenys dalyvauja, tai manau, kad tikrai pamato tą sistemą, jinai tikrai yra pakankamai gerai šiuo metu dar funkcionuojanti ir manau kitokios, bet aišku, čia reikia nepamiršti, kad teisėjas tai yra kas tas žmogus, tai yra baudžiamoji byloj, tai yra tas žmogus, kuris baudžia žmogų, sprendžia ar bausti, kokią bausmę skirti. Civilinį byloj teisėjas sprendžia ginčios šalių, tai yra kur viena šalis yra laiko, kad jinai yra teisi ir kita šalis laiko teisi. Tai žinokit, dažniausiai tų teisių dviejų nebūna, tai viena iš šalį tenka nusiminti ir va, dėl to ir atsiranda tokie galbūt nepasitenkinimai, galbūt to vieno neigimo atvejis jau su absoliutinamas ir padaromas čia yra visiems teisėjams ir visai sistemai. Jeigu man pavyko laimėti bylą, kurią išlaikiausi, maniau, kad aš esu teisus, tai aš reiškia, aš padarau kategorišką nuomonę, kurią skelbiu visiems, kad teismai yra blogi, jais negalima pasitikėti, taip pat gal taip mano tokia nuomonė būtų. Jūs pats anksčiau dirbote baudžiamųjų bylų teisėjų, dabar civilinių, kodėl pakeitėte profilį? Pakeičiau, šiaip iš tikrųjų aš įvairiuose tose teko taip ir padėjau dirbti ir vienoje, ir kitoje srityje. Iš tikrųjų taip gavosi, kad atėjau buvo laisva vieta, kai pretendavau teisėjus, tuo metu buvo baudžiamųjų. Tai baudžiamųjų aš sakau, šiaip esu toks teisininkas, kuris domisi tiem dviem šakom, nes jis specializuoja konkrečiai vienoje, tai man tiek viena, tiek kita įdomi šaka. Tai dėl to aš taip patapęs baudžiamųjų bylų teisėjų, tiesiog tapus galimybį pakeičiau tą profilį ir norėčiau save toliau, vadinkim, realizuoti labiau civiliniai, bet aišku, man ir ta baudžiamoji yra taip nenutolusi.
Vienas iki iškelta buvo problema apie teisėjų darbo krūvius taip pat ir atmosferą teisme. Ką čia galėtumėte pasakyti? Kaip atrodo teisėjo kasdienybė? Taip, tai dabar dėl darbo krūvio. Tai žinokit, tas krūvis visą laiką kažkaip yra kalbama, bet kiek tenka pakalbėti ir su vyresnės kartos teisėjais, tai žinokit, niekad negirdėjau iš teisėjų tokių prisiminimų, kad sako, va, buvo kaip gerai, čia bylų buvo mažai, mes gerai gyvenom. Kažkaip teismų sistemai visą laiką prisiminimai yra tokie, kad sunkios bylos, daug problemų, tenka dirbti namuose, tenka kažką vežtis namo darbus, tai yra tiesioginė ta įtampa, nespėjama, tai yra nuolatinė šitos sistemos turbūt yra kasdienybė. Tai tas krūvis jis yra vienoks, yra tikrai, aš vertinu, kaip pakankamai didelis. Ir tas didelis krūvis galbūt vat, yra susijęs su to, kad darbo užmokestis turbūt netitinka to darbo krūvio. O dabar su vidinė atmosfera, numatot, sujungus teismam, tai yra Vilniaus teismam, tai turima virš 400 darbuotojų. Tai matot, tą atmosferą, aš sakau, tokia turi, kokią sukuri aplink save. Tai jeigu dirbi savo komandai, palaikai gerus ryšius, tai ir tavo atmosfera yra gera, tai yra nuo tavęs labai daug priklauso. Tai aš tikrai dėl tos neigiamos atmosferos tikrai nepatyrėm nei iš valdžios ir tikrai tiek teko bendrauti ir su visais pirmininkais, tikrai labai nuostabu žmonės ir tikrai neturiu jokių jiem priekaištų. Mes kalbame šiandien apie prastą teismų finansavimą ir nepakankamas algas, nors visuomenėje yra manoma, kad teisėjai uždirba labai daug ir iš tikrųjų yra tokių teismų, kur teisėjų algos yra didesnės, jūs esate apylinkės teismo teisėjas, tas irgi, na, tai algų bazė yra kaip ir mažiausia, bet dar vienas aspektas buvo, kai per krizę teisėjams buvo sumažinti atlyginimai ir buvo po to nuspręsta, buvo pateiktas konstitucinio teismo išaiškinimas, kad tai buvo padaryta neteisėtai ir teisėjai bylinėjasi dėl atlyginimų sugražydimo į buvusį lygį. Visuomenėje taip pat buvo kilęs nepasitenkinimas, nes privataus sektoriaus darbuotojai, kuriems buvo sumažinti atlyginimai, tokios galimybės neturi susigražinti, tarkime, prarastas pajamas. Kaip jūs tai vertinate? Nu, matot, aš tai iš tikrųjų vertinu, kad teisėjų bylinėjimasis teismuose iš viso tai yra nepriimtinas demokratiniai teisiniai valstybei, kai teisėjai turi tokiu būdu spręsti tos ginčius. Ir būtent pagalbos vos ne kreiptis į savo kolegos tam, kad apginti savo teises, bet aišku, tai yra demokratinė teisinė valstybė ir kitaip to ginčio išspręs nereikia, bet vėlgi tai yra teismų, tie sprendimai buvo anksčiau priimti, tai tikrai aš kaip nelabai norėčiau jūs komentuoti, nes šiandien kažkaip yra pasikeitusi ta situacija ir kiek atskelbė tie duomenys, kokia yra informacija, kad tiek kolegos, kur iš Kauno apygardos teismo bylinėjasi, tai jie turi argumentų, kad visgi tie atlyginimai dar nėra gražinti į tą pradinę tą poziciją, kurią buvo iki sumažinimo. Tai, bet aišku, tai yra bus byla nagrinėjimai ir bus išspręstas tas klausimas. Tai apie tai galbūt aš nenorėčiau kalbėti, kas dar nėra išspręsta. Teismai ir teisėjai tai yra iš tikrųjų pakankamai, na, visuomenės akise uždara bendruomenė ir apipinta nemažai dalimi mitų įvairiausių. Tai tarkime, vienas iš jų yra visuomenėje sakoma, galima išgirsti, kad sakoma, kad bylos baigtis priklauso nuo pinigų kiekio. Kaip vertinate jūs tokias kalbas ir ar pats esat sulaukę siūlymo gauti kyšį? Tai va, gerai, tai apie mitus kalbam, tai labai gerai, tie mitai, žinokit. Tai žinokit apie tą atvirumą, nežinau, tai kiek galima, aš nežinau, turbūt kitos valdžios ar kitokios sistemos kažkokio nėra iki tiek turbūt atvira, kiek jau dabar tampa teismai, nes kiekvienas posėdis yra viešas ir žmonės gali dalyvauti tam posėdį, atvykti, jeigu tai nėra išimtis, tai yra uždaras posėdis. Tai gali stebėti tiek ir žurnalistai stebi, tiek žmonės. Gali bet kuris žmogus ateiti į teismo posėdžio salę ir stebėti tą bylą, jeigu jam įdomu. Bet kai rodo praktiką, nu, žinokit, nelabai kas ateina, nelabai kam įdomu. Toliau teismų sprendimai priimti yra nuosmeninti, tai yra pašalinus asmens duomenys, yra skelbiami viešai. Tai kiekvienas asmo gali su jais susipažinti, perskaityti ir sužinoti. Tai rezonansinėse
bylose tikrai teisėjai paskutiniu metu labai daug komentuoja, teikia, kai skelbiami yra teismo sprendimai ar nuosprendžiai, tai transliacijos vyksta. Tai kiekvienas gali tą paklausyti, išgirsti, suprasti, galbūt išgirsti tos motyvus, kodėl teisėjai priėmė vienokius ir kitokius tos, vadinkim, sprendimus ir jų motyvus. Tai žinokit, nu, manau tikrai, kad šito vietoje esam pakankamai atviri. Ir galbūt tas atvirumas kartais visi blogi atvejai irgi yra viešinami. Tai yra iškeltos drausminės bylos teisėjams yra visiems yra žinomi. O dabar dėl kyšio tik nežinau, iš kur tas mitas yra toks susikūręs, nes galiu tikrai sąžiningai pasakyti per visą mano teisėjavimo ir teismo sistemoje darbo būtent tą trūkmę, tai nesu išgirdęs jokio pasiūlymo, netgi nei minties, nei kalbant apie tai, kad kažkas duotų kyšį arba siūlytų kažkokį susitart būtent dėl finansinės naudos gavimo. Jūs jau užsiminėt, kad teisėjų drausmės bylos yra viešos ir iš tikrųjų periodiškai, pakankamai dažnai, sakyčiau, mes girdime informaciją, kad prie vairo buvo sulaikytas neblaivus teisėjas. Kaip manote, iš kur šita problema yra, kad teisėjai griebėsi stikliuko, ar čia kažkaip ypatingai šitos srities profesionalai turi problemą su alkoholiu, ar čia sutapimas jūsų akimis? Matot, man sunku vertinti, tai reikėtų tos pačius asmenys klausti, nes tikrai mano, vadinkim, kolegų, artimųjų, su kuriais esu bendrauju, tai tikrai nėra žmonių tokių mėgstantį linkusį į alkoholį ir vartojančių to alkoholius. Tai yra teismų, tiek aš, tiek teismų sistema tikrai netoleruoja tokių atvejų. Ir kaip matot, iš esmės yra principingi dažniausiai sprendimai tokiais atvejais, būtent dėl tokio teisėjo elgesio. O būtent kokios tai yra problemos nulėmė, tai žinokit, aš tik tai galėčiau spėlioti, svarstyti, nes aš daugelį atvejų nepažįstu tų žmonių, nes matot, tai yra kiekvienas galbūt turi tiek darbinės problemas, tiek asmeninės kažkokios problemas. Ir kiekvienas skirtingai tas problemas sprendžia. Tai galbūt yra visgi dalis tokių žmonių, kur galbūt ieško to sprendimo vartojant alkoholį ar kažkokiu kitokiu būdu neleisti. Nu, tai, bet tikrai aš tai netoleruoju ir manau tikrai visa teismų sistemos bendruomenė netoleruoja tokio elgesio. Dar viena su teismai susijusi nesena yra istorija su MG Baltic bylos sprendimu, ir kur buvo įvairiais kampais diskutuojama ir visuomenėje, ir tarp teisininkų. Iš tiesų apie pačią bylos baigtį ir pačią komunikaciją teismų sprendimų aiškinimą. Tai vienas iš aspektų buvo įvardyjamas, kad yra problema, kuri siejasi ir su jūsų sprendimu, tiesą sakant, kad yra labai sunku valstybei kovoti arba apsiginti arba įrodyti savo argumentus, kai prieš ją kitoje barikadų pusėje dirba jos buvę tarnautojai, darbuotojai, patys geriausi išėję į privatų sektorių. Ką jūs apie tai galvojate ir apie pačią bylos sprendimo aiškinimą? Tai dabar žiūrėkit apie tą sistemą, tai žinokit, liūdna tą sakyti ir tas taip. Bet vėlgi man tai reikėtų pripažinti, kad valstybė ir jos sistema, jinai tam pasilpna, nes geriausi teisininkai palieka tiek valstybės tarnybą, jie eina į privatų sektorių, kur jiem ir geresnis sąlygas siūlo, ir geresnis darbo užmokestis siūlomas, ir galbūt karjeros galimybės, o valstybės bendrai tiek teismai, tiek teisėsaugai susidaro tokia situacija, kad tikrai dauguma žmonių tampa nepatenkinti, laiko save neįvertintais ir laikau, kad dėl to vat, silpnesnė, ta vadinkim, tampa valstybės būtent visa pareigūnų visuma, vadinkim. O išėję taip gabus, protingi, jie išeina į privatų sektorių, kaip sakiau, nepaslaptys, tai yra advokatūra, kuri šiuo metu tikrai, manau, pakankamai yra stipri, kuri sugeba pritraukti pačius gabiausius, pačius protingiausius, vadinkim, ir tokiu būdu vat, valstybė tampa sunku, kai vienoj pusėje turime labai stiprią gynybą, kur atstovaujami yra patys stipriausi ir geriausi advokatai, ir kai turim valstybę, kuriai trūksta tiek finansinių išteklių, tiek
tiek galbūt kartais ir pareigūnų kompetencijos. Tai vat, to, taip galbūt tą situaciją pakomentuočiau. O byla, tai žinokit, nu, nežinau, yra teismo sprendimas, tikrai aš gerbiu, bet kiek žinau, jinai yra, nėra baigta. Sprendimas buvo tikrai viešai skelbiamas, visi argumentai buvo išdėstyti kolegų, tai aš tikrai gerbiu jų sprendimą, bet vėlgi galutinis sprendimas bus, kai bus peržiūrėta apeliacinė tvarka ir bus priimtas įsiteisęs teismo sprendimas. Jūs, mano akimis, pasakėte esminę citatą šiame interviu apie tai, kad valstybės sistema tampa silpna ir turbūt tai galima matyti, kad ir iš tam tikrų sprendimų, kurie sukelia ažiotažą visuomenėje, arba iš labai geros gynybos taip pat, dėl to, kad jinai silpnėja geriausių sąskaitą ir jūs pats esate tas žmogus, kuris išeinate iš sistemos, tai kokią perspektyvą tada matote? Kurioj vietoj? Teismų sistemoje, teisinėje valstybės sistemoje, taip. Tai, nu, manau, kad ta sistema vienaip kitaip jinai yra funkcionuos, bet matot, tą sistemą, aš kaip jūs pradžioje klausėt manęs apie mano tą apsisprendimą, žinokit, pas ją jau problemos atsirado daug anksčiau ir jos problemos atsirado patiniai grandy. Iš pradžių pradėjo trūkti teismo posėdžių sekretorių, paskui atėjo eilė teisėjų padėjėjų trūkumas ir kompetencijos mažėjimas ir dabar mes esam to įvadinkim viršutiniai riboj, kaip manyčiau, kad yra prasideda trūkumas būti teisėjų. Tai vat, nežinau, tai man sunku, žinokit, prognozuoti, kuo tai baigsis, bet nu, sistema vienaip kitaip turės egzistuos, nu, tiesiog, vat, galbūt kokybė galės susilpnėti, sumažėti ir... Na, tai toks niuri perspektyva, jeigu nedidės finansavimas, nes jau kaip ir pats sakote, jau teisėjai pradeda trauktis ir jūs esate tas, kuris jau pasitraukėt ir viešai pasakėte, kodėl, bet traukėsi ir kiti neskelbdami viešai, kodėl išeina iš sistemos. Taip? Taip, žinokit, tai man aš dalyk šiek tiek keista, kad aš čia susilaukiau tokią dėmesį, galbūt, kad ten posėdis teisėjų tarybos yra viešas ir dalyvavo žiniasklaidos atstovai, išgirdo mano pasakytų žodžius, nes galbūt kiti kolegos taip viešai tai nekalba, tiesiog pasitraukia, nedalyvauja arba pasako ir neišgirsta kiti. Taip, šiaip tai žinokit, nemažai yra pasitraukusių kolegų, kurie irgi dėl tų pačių priežasčių yra pasitraukę, bet yra tiesiog buvo išėjta galbūt nepastebėti, tiesiog žmonės išėjo ir viskas atleistai buvo. Nes su mano atleidimo tai irgi, kiek matėt, tą pačią dieną ne aš vienas prašiausi būtent atleidžiamas iš pareigų, buvo ir kiti kolegos, bet jie nežinau, kokios priežastys jų išėjimo, bet tik spėliot galima. Na tai iš esmės... Iš jūsų tezių ir minčių atrodo pakankamai niuris perspektyva mūsų teisingumui. Netrukus pamatysime, kaip bus toliau, ar bus atsižvelgta į jūsų argumentus, na ir turbūt visos sistemos argumentus. Ir dėkoju jums už jūsų laiką, dėkoju žiūrovams žiūrėjusiems. Tiems, kurie nespėjo pažiūrėti mūsų laidos, ją galite rasti naujienų portale Delfi arba mūsų puslapiuose YouTube ir Facebook platformose. Ačiū, viso geriausio.